Taigi, antras rytas Niujorke. Tradiciniai amerikietiški blynai su, norėjau sakyti, klevų sirupu, bet tiesiog pusryčių sirupu. Tai neaišku, ar čia klevų sirupas ar ne. Man labiausiai turbūt keistas dalykas yra tešoninė. Nežinau, toks labai keistas kombo, bet sako, kad labai skanu. Ir vėl standartiškai jų drip kavytė, sultys ir ką, bandom ragauti. Ja, paprasta tešla, neatrodo, kad jie kažkuo ypatingi, bet atrodo filmiškai. Nu, skonis kaip skonis, koks čia tas skonis. Central Parkas. Ramybės oazė, poilsio oazė, metalinių ir betoninių dangoraižių džiunglėse. Žmonės susirenka pailsėti, papusryčiauti, papietauti. Parkas nebuvo natūralus gamtos kūrinys, tai sukurtas žmogaus ir šiai dienai vis dar kai kurie NT specialistai norėtų pridėti savo leteną ir pastatyti ir čia dangoraižius, bet kol kas dar neatsirado tokio multimilijonieriaus verslininko, kuris pavyktų įveikti ir pasistatyti savo dangoraižį šioje vietoje. Ankstyvas pavasaris, gamta dar po truputį pradeda busti. Dar šiek tiek matosi sniego, visur pilna voverių. O ypač šiandien saulė šviečia, tai visi akmenys apsėsti. Nereikia eiti nei į prabangų restoraną, pasiėmat sumuštinį, ateinat į parką ir jums nemokamai koncertuoja gyva muzikos grupė. Ir šiaip čia vyksta visokių nemokamų pramogų, galit pasižiūrėti, pasiklausyti visokių pasirodymų, tai tikrai verta aplankyti. Kaip įdomiai, plytelės išklotos ir parašyta, kokios įžymybės pasodino kokį medį. Tų lentelių čia tikrai šimtais. Viena iš pagrindinių siūlomų pramogų tai būti pavėžintais karietomis, bet visada prieš važiuojant įsitikinkite ir susitarkite, kiek tikrai jums kainuos, nes mėgstra ekstra dadėti ir tikrai nori apgauti. Panašiai kaip ir tie vyrukai, kur su tais dviračiais vežioja. Irgi reikia būtinai susitarti kainą iš anksto. Taigi, tik išėjus iš Central Parko ir yra Kevino Home Alone antro filmo viešbutis. Bet kaip suprantu, kad jau į vidų nebegalima patekti ne viešbučio svečiams. Bet pažiūrėsime, pabandysime eiti iš kitos pusės, gal dar yra kažkoks įėjimas ir paprastiems žmonėms. Ne, dėja, nebeįmanoma, jau įeiti paprastam turi būti svečias, registruotas arba svečio svečias. Nu ką padarysi, gal kada nors pasikeis reikalai ir bus galima įeiti vėl pasižiūrėti. Nes anksčiau buvo galima net ateiti atsigerti kavos, o judam tolyn, nes kaip suprantu, ten bus Fifth Avenue, viena brangiausių gatvių pasaulyje. Be to, taip pat išėjus iš Central Parko, priešais Central Plaza viešbutį, Apple mėgėjų sostinė, Apple parduotuvė. Ir kartais gaunasi pigiau negu pirkti Europoje. Įdomus pastato dekoras, lagaminas net atrodo, kad būtų padengtas oda. Ir šiaip
visi stengiasi kažkuom išsiskirti. Čia pat įsikūręs ir Trumpo Toweris, kaip ir Čikagoj, bet aš kaip suprantu, jis jau jį pardavęs. Visą pastatą čia jam priklauso tik ofisai ar biurai ar kažkas tokio, kuris pats apsistojo. O viduj veikia Trumpo vardu pasivadinusios kavinės restoranai. Kaip visada tikras auksas. Norėtum, kad būtų tikras auksas, bet tikrai įdomios tos jo amerikonų sukurtos durys. Pasitinka apsauga iš karto, bet labai ramu šiandien, tvarkinga. Dar 47 neužsidėjo. Kainos. Šiek tiek pigiau negu Starbucks'e kavos. Kainos nelabai skiriasi, jeigu ir būtų koks nors diner valgyti. Labai panašiai. Dar vienas įdomus objektas, kurį paturiu aplankyti, tai Rockefellerio centras. Bet sunku paimti pastato dydį. Viršuje yra apžvalgos aikštelė viena geriausia, su geriausiais vaizdais. Ir palei kainą dažniausiai būna geriausia, bet būtinai reikia rezervuoti laiką iš anksto. O Rockefelleris buvo vienas pirmųjų Amerikos naftos magnatų ir pirmasis dolerinis milijardierius. Ir išvertus tų laikų pinigus į šiandieną, dar jis ko gero būtų vienas turtingiausių žmonių ir šiandien. Berods 1911 metais JAV vyriausybė buvo priversta išskaldyti jo turimas įmonės, nes jo verslo modelis buvo labai žiaurus, mėgdavo susidoroti su savo priešininkais versle. O be to, prieš kalėdinį laikotarpį, po padėkos dienos šitoje vietoje visada yra pastatoma kalėdinė eglutė. Tai tradicija išlikusi iš tų laikų, kada dar Amerikoje buvo didžioji depresija ir eglutę puošdavo darbininkai, emigrantai. Įdomiai, kovo pradžia, o dar žmonės vis čiuožinėja ant ledo. O šiuo momentu lauke +19, tai tikrai įdomus jausmas. Pastovios statybos. Griauna senus apleistus pastatus, stato vis įspūdingesnius dangoraižius. Milžiniškas kraštas, nes reikia padaryti ypač stiprius pamatus. Gerai, kad jų reljefas leidžia, uolienos po apačia labai kietos, tai dėl to ir gali statyti tokius galiūnus. Times Square diena, pilna veikėjų, iškart prašau doleriukų, jeigu norėtumėt nusifotografuoti. Tai jeigu nenorite nusifotografuoti, iškart stenkitės nebendrauti net su jais. Diena nėra įspūdžio, nes reklamos taip nežibi. Nieko kažko tokio, tiesiog ekraną ir tiek. Taigi visi cukraus mėgėjai ir jeigu norit labai pigiai pavalgyti spurgų, eime į vidų. Kokią tu norėsi? Tai tik $2. Labai gera kaina. Ir kavos yra šiek tiek pigesnis negu perkant Starbucks'e ir ganėtinai ta kokybė dar normaliai. Ragaujam.
Prie Hudson parko stovi nurašytas lėktuvnešis su senais nebenaudojamais jau naikintuvais. Tai ką domina karinė technika, tikrai verta pasižiūrėti. Kainos $38 suaugusiam patekti į vidų. Dar viena nebrangi pramoga, $4.50 žmogui iš Hudson Yardo nuplaukti į Wall Streetą ir pakeliui ganėtinai arti priplaukti ir prie Laisvės statulos. Nes šiaip Laisvės statulos turai ganėtinai brangus, o plus dar čia mes galėsime matyti ir visą Manhatano panoramą. Rekomenduoju sėdėti būtinai kairėje pusėje, kad po kairė ranka būtų jūsų visa dangoraižių panorama, o plaukiama su šiuo katamaranu. Atsiveria tikrai labai puikiai panorama ir veselis priekyje kaip už $4.50, tai čia tikrai verta. Neimant privačio turą arčiau priplaukti tikrai nebeįmanoma. Nebent ima turą su išsilaipinimu pačioje saloje ir patekimu į statulą. O kapitonai yra labai draugiški, net jie prilėtina, kad galėtumėt nusifilmuoti ir geriau pažiūrėti. Išlipus iš kelto patenki į finansų rajoną. Ir jis iškart toks visiškai tamsesnis, nes čia dangoraižiai vienas prie kito sugrūsti. Tokia keista atmosfera, kur, kaip sako, gyvena pasaulio pinigai. Tarp dangoraižių išlikę ir keletas, jeigu galim pasakyti, žemų pastatų. Bet labai įdomi, nes čia tų dangoraižių architektūra yra žymiai gražesnė, mažiau stiklo ir daugiau pagražinimų. Kažkiek gal pastatai primena ir pačią Čikagą. Artėjant prie New Yorko finansų biržos prasideda jau kelių barikados. Saugumas, kaip sakant, kad niekas nenužudytų turtingų dėdžių ir tetų. New Yorko akcijų birža. Vieta, kur vyksta didieji sandoriai. Paprastam mirtingajam čia jau tikrai nepatekti. Ir žymios įmonės, gamintojai, Rolexas, aišku, kad šies padaręs rimtą sandorį galėtum nusipirkti laikroduką už kelius $100,000. Ir grinai tik išėjus iš biržos skersgatvyje labai graži bažnyčia. Turbūt padarius kažkokius nusikaltimus reikia eiti ir išpirkti savo nuodėmes. Ir žmonės stebi akcijų biržą gyvai. Sienoje įtaisytas ekranas su akcijų kursais. Yes, Paris! Adventure of the Southie! Woo! Savo pasivaikščiojimą užbaigsime prie legendinio Wall Streeto buliaus.
turbūt puikiai atsimenate iš filmo Wall Street'o vilkas. O kitas labai įdomus dalykas. Mūsų trispalvė plevėsuoja finansiniam rajone. Ko gero kovo 11-osios proga pakabinti. Visi nori palaikyti Buliaus daikčiukus. Everyone has their price. You sure about that? positive. Look, Как-то мне say покупаю it'll kill отдельно. in a few days.